Tai labas rytas iš Rygos. Labas rytas. Atvykom į varžybas po 7:05 ir dabar einu atsimsiu numerį. Dar pažiūrėsiu, kaip žmonės kiti startuoja. Apšilsiu ir pats varysiu į trasą. Keliaujam. Paženklinsime. Užrašė numerį. Numeris tai yra 81031, tai pradžia parodo, kad startuosiu 8 valandas 10 minučių, paskui numeris. Taip pat gaunu, nežinau, čia yra varžybų čiupų užsidėti ant kojos, tai panašiai kaip triatlone mus trekins ir apyrankė. O čia va varžybų trasa. Čia startuosim, apibėgam pradžioj keletą ratų. O dabar šiek tiek plačiau papasakosiu, kas yra tas Hyrox. Hyrox iš esmės yra fitneso varžybos, vykstančios uždarose patalpose, kur turi nubėgti 8 kartus po 1 kilometrą ir tarpuose padaryti tam tikras fizinės užduotis. Varžybos dažniausiai vyksta parodų rūmuose, dideliuose angaruose, kur yra daug vietos ir kaip matote schemoje, bėgama dažniausiai patalpos perimetru, nuo funkcinės rungtys atliekamos rato viduryje. Pirmoji rungtis 1000 metrų slidinėjimo ergonometru. Toliau seka 50 metrų rogių su svoriu stūmimas, 50 metrų rogių su svoriu tempimas, 80 metrų šokinėjimas burpiais, toliau reikia įveikti 1000 metrų irklavimo ergonometru, 200 metrų nunešti giras, įveikti 100 metrų įtupstai su svoriu ir pabaigai 100 kartų išmesti kamuolį į 3 metrų aukštį. Taigi susipažinom su Hyrox formatu ir laikas grįžti į mūsų video. Nu, įdomu. Visiškai įdomu, tokia nauja patirtis, nieko panašaus nesumatęs. Čia bus bėgimo trasa. Oho. Einam, apžiūrėsim. Kol kas dar tuščia viskas. Čia virvių traukimas iš tikrųjų normaliai su tokiom rogiam niekada nestūmęs, netraukęs, tai čia iš esmės ta rungtis, kur labiausiai ir baisu, nes niekad nebandyta. Aš tai galvoju, kad tau niekas nebaisu. Ar tiesa? Aišku, kad nebaisu, aišku, kad niekas nebaisu. Argi čia gali būti kažkas baisaus? Gal lengvi šitas rogės? Fast lane. Čia tavo fast lane. Čia mano takelis. Kol kas atrodo labai įdomu ir labai čia bus įspūdingai startuoti, ne? Labai. Šiaip panašu, kad labai gerai padaryta žiūrovam. Patogu gali prieiti prie kiekvienos rungtynės. Va, yra ir kibiras išsivemti, jeigu bus bloga. Tikiuosi nereiks. Bet jeigu padės geram rezultatui, tai tebūnie gali vemti. Ruošiasi startuoti pirmi atletai, dar va čia viskas tuščia, bet neužilgo pradės plūst areną. Tavo six-packas, kaip ten tu mačiau ką tik. Čia dabar bus vienintelis kartas, kai pamatysit mano rutinę, nes varžybose bėgsiu normaliai. Neišsirenginėsiu, jokių nesąmonų nedarysiu. Nu, bet gal jeigu turėtum tokį six-pack. Gal. Iš karto geriau. Iš karto kitas vaizdas. Iš karto savimi jautiesi. Ui, kelnės prie visų. Nu gerai. Panašu bus linksma. Ar greiti kėdai? Šitie apygreičiai. Jie su karbono plokštele, bet nėra iš kažkokių labai gerų. Greičio prideda, bet svarbiausia, kad yra pakankamai stabilus darant pratimus. Ne tie kėdai, kur patys bėga. Dar ne tie. Nenorėjau bėgti su
maratono kėdais Vaporfly Nike'ais, nes jie yra labai nestabilus, tai darant sunkius pratimus galima krypti koją ar panašiai. Dabar einu apšilsiu ir svarbu, kad šitai neslystų ant kilimo. Kažkas vos nepamiršo čipo. Labai žinau, kaip jį užsidėti. Gerai atrodo ir kaip bėgikas. Plaukus susitvarky. Svarbiausia Rokio juosta. Šiaip tai nieko Vytautas nutilėjo, bet iš tikrųjų jos slaptas tikslas yra Demiuko aplenkti. Demiuko varai! Niekam nesakykit. Man kolega sakė, tu vienintelis jį galėjo aplenkti, tai pasisteng dėl mūsų. Mačiau, kaip vis rogės tempia. Dabar Gerai. pasibandžiau rogės. Iš tikrųjų, stumiamas gal sunkiau negu galvojau, bet pastumiamas, patempiamas. Dabar dar trumpam liko iki starto 15 minučių. Biškį bėgsiu kilometriuką ir į startą. Kokie tavo lūkesčiai? Manau, realistiški iš valandos 10 liksiu apie valandą 8 ir panašiai. O utopiniai ir evil lūkesčiai tai didesni. Iki starto tiek kavos 5 minutės. O dabar trumpam stabtelkime ir pakalbėkime apie treniruotės. Po Kauno maratono Hyrox pasiruošimui turėjau lygiai mėnesį. Kaip ruoštis maratonui, aš žinau puikiai. Bet apie Hyroxo pasiruošimą realiai neišmanau visiškai nieko. Taigi įkvėptas Rokio filmų, pasiėmiau Liusę, išvažiavom į kaimą ir Hyroxui ruošiamės atskirti nuo pasaulio Dzūkijos miškuose. Kviečiu pasižiūrėti, kaip mums sekėsi. Beje, jeigu nesate užsiprenumeravę kanalą, labai prašau jūsų tai padaryti dabar. Paspauskite subscribe, paspauskite like ir gero žiūrėjimo. Varom! Einam. O Dieve, nu ką tu darai? Pasiruošimas prie jos sklandžiai ir štai aš jau čia prie starto linijos pasiruošęs savo pirmajam Hyroxui. Labai lengva matyti Vytautą, kai su žalia maike taip išsiskiria iš visų.
Pirmas bėgimo kilometras, kaip ir pridera, buvo greičiausias, bet iš tikrųjų stengiausi neperspaust, susiradau priekyje pajėgų bėgiką, už jo užsikabinau ir kartu atbėgome iki slidinėjimo treniruoklio. Slidinėjimo rungtis praėjo be jokių didelių iššūkių, čia palaikiau vidutinį minutės 50-55 greitį ir finišavau per 4 minutės 5 sekundės, 26 tarp visų šios dienos dalyvių. Atbėgęs į rogių stūmimo rungtį šiek tiek susimėčiau, bet teisėjas greitai nurodė mano takelį ir susiorientavau bei nubėgau prie savo rogių. Čia iš tikrųjų bijojau, nes nežinau kaip stumti ir matot, pakėlęs rogės stumiu, nešu. Čia tikrai trūko praktikos, viską buvau matęs tik tai YouTube, bet gyvai neišsibandęs. Bet nepaisant to, žinau, kad reikia judėti, negalima sustoti. Taigi sukandęs dantis stumiu ir manau, kad šita rungtis pavyko netgi geriau negu tikėjausi. Opa, galvoji bus lengva? Lengva tikrai nebuvo ir tiesą pasakius, pastumint šitas rogės, kol jas išjudindavau ir nesustodavau, taip užrūkštėjo kojas, kad išbėgus po rogių stūmimo rungties buvo pats sunkiausias bėgimas. Kojos guminės visiškai neklausė, o mintyse galvau, eina sau, dar čia tik varžybų pradžia, dar 6 km ir 6 statelės. Atrodo, kad Vytautas galvoja, kad čia bus lengviau, o iš tikrųjų tai yra reikalų. Ką aš ir sakiau, kad negalvo, kad čia bus lengva. Ai, padarys, sako, čia nesunkiai. Bus labai įdomu. Sekanti rungtis va. Rogių tempimas tai buvo taip pat ta rungtis, kur atėjau be jokios praktikos, bet šį kartą jau sėkmė nesišypsojo taip kaip rogių stūmime. Šita rungtis reikalauja technikos, o techniką mačiau tik YouTube'ai. Praktiškai nieko nebuvau išbandęs, taigi tikrai kankinausi ir nėra nufilmuota video, bet net porą kartų nukritau. Ir gerai, kad bent jau teisėjai neskyrė baudos, nes rungties metu negali išlipti iš tau pažymėto kvadrato. Šiaip idealis tai toks, kad man atrodo Vytautas to nesitikėjo. Čia tikrai labai sunku. Rogių traukimo rungtį įveikiau per 4 minutės 54 sekundės ir toks laikas buvo tik tai antroji pusė tarp visų dalyvių, taigi rezultatas tikrai netenkina. Ir netgi pagal savo pesimistinės prognozės šitą rungtį įvykdžiau minutę lėčiau negu tikėjausi. Bet varžybos dar nesibaigė, niekas neprarasta, taigi judam toliau. Toliau burpiai. Burpių, kaip žinia, nemėgsta niekas. Bent jau aš tai tikrai jų nemėgstu. Todėl treniruotės juos atidėliodavau ir pradėjau daryti tik likus 2 savaitėm iki varžybų. Ir kaip matot patys, iš to gavosi visiškas šnipštas. Jeigu dar treniruotėse kažką padarydavau, tai dabar atrodo, kad aš čia labiau kryžiaus kelius einu, o ne burpius darau. Iš kažkur atsirado toksai ėjimas keliais, šuoliukas iš vis mažas, bet nepaisant to mano pagrindinis tikslas buvo judėti, nesustoti ir tikėjausi, kad viskas bus gerai. Ir buvo iš tikrųjų visai neblogai. Burpius įveikiau per 4 minutės 44 sekundės. Šiek tiek lėčiau negu planavau, bet iš esmės rezultatų esu gan patenkintas. Pažiūrėjau į laikrodį 32 minutės, jau įveikta pusė varžybų, taigi buvau pakeliui link savo aukščiausių tikslų įgyvendinimo. Beje, bėgimas po burpių buvo taip pat pats lengviausias ir čia jau matot atsirado šypsena, buvau labai patenkintas, o toliau laukia ir klaimo treniruoklė. Ir klaimo treniruoklės man patinka. Ir per treniruotės be didelių problemų išlaikau 2 minučių greitį, taigi varžybose tikslas buvo irkluoti minutės 50, minutės 55 greičiu, panašiai kaip ir slidinėjimo treniruoklė. Norimą tempą palaikyti tikrai nebuvo problemų,
bet eigoje pastebėjau, kad nerodo nuplaukto atstumo. Dar bandžiau spaudyti ekranėlį, keisti duomenis, bet pačiam nepavyko. Tai pasikviečiau teisėjus ir jie ten spaudinėjo, kol pagaliau atrado tinkamus nustatymus ir sėkmingai nuirklavau iki pabaigos. Šeštoji rungtis – girų nešimas. Reikia įveikti 200 metrų atstumą, kiekvienoje rankoje nešant po 24 kg girą. Šitos rungties iš tikrųjų irgi bijojau, nes treniruotėse jaučiau, kad tikrai be sustojimo girų nenunešiu ir antroji pusėje bus labai sunku. Taigi varžybose stebuklų neįvyko ir po pirmo rato jau teko stoti. Vėliau giros irgi nelengvėjo, taigi stojau ir antrą kartą, trečią kartą, ketvirtą kartą ir berods buvo iš viso 5 sustojimai, nors ir neilgi, bet vis tiek laiko atimdavo, taigi galiausiai finišavau per 2 minutės 35 sekundės ir tai buvo tarp 20% prasčiausių rezultatų. Tai akivaizdu, kad giromis nesu patenkintas, bet tuo pačiu manau, kad čia yra labai lengvai pagerinama. Atrodo, kad Vytautas tikrai per bėgimus gauna, jo širdutė džiaugiasi bėgimo metu ir sekantis labai atrodo iš šono sunkiai. Ta prasme, tokie pritūpimai su svoriu. Varyk, davai, paskui pailsėsi. Aš tikrai nesilsėjau, bet iš anksto žinojau, kad čia nėra mano stiprioji rungtis ir įtupsus darysiu gan lėtai, bet kaip ir burpėse, esmė buvo nuolat judėti, nesustoti ir kaip nors įveikti šią rungtį. Tai nesunkus tas Hyroxas. Įtupstus įveikiu per 4 minutės 37 sekundės, rezultatas nei geras, nei blogas, daugmaž toks, kokio ir tikėjausi. Vytautas geria jau buvo kiekvienos rungties. Aš visai čia nenoriu dalyvauti. Vytautas trasoje jau yra lygiai valandą ir lieka paskutiniai 100 metrų bėgimo ir paskutinė, atrodo, žiauriai sunki rungtis. Į wallballsus atėjau jau visiškai sudužęs, čia matot, net nebėgo, prieinu prie savo vietos ir vos pradėjęs daryti pratimus, iš karto supratau, kad nieko gero čia nebus. Per treniruotės manęs nieks nekontroliuodavo, kiek pritūpiu, o pritūpdavau tikriausiai per mažai. Tai čia už kiekvieną per mažai padarytą įtupstą neužskaičiuoja pakartojimų. Tai padarius 20 pakartojimų man užskaitė tik 18. O kitas dalykas, tai aš treniravausi salėje, kurioje buvo žemos lubos, taigi kamuolio neišmesdavau į 3 metrų aukštį, kaip reikia čia. Prieš varžybas planavau wallballsus skaidyti taip, kad padarau 20, šiek tiek pailsiu, dar 20 ir tai 5 kartus. Bet jau po pirmos serijos viskas žlugo, antrų 20 padaryti nesugebėjau, padarydavau tik 5, 3, 4. Tiesiog nebuvo visiškai jėgų daryti daugiau, daryti stipriau, savęs perlipti niekaip nesugebėjau. Pakartojimų skaičius didėjo labai lėtai, taigi žiauriai kankinausi iki galo. Atrodė, kad tas 100 wallballsų niekada nesibaigs. Niekada. Valanda 4 minutės, Vytautai. Va čia matot, jau stoviu visiškai nevilty, bet kažkaip prisiruošiu daryti tuos paskutinius wallballsus. Aplinkui mane visi jau finišavo, arba finišuoja, netgi tie, kur vėliau atėjo į stotelę. Bet likę tik keli pakartojimai, tai iš paskutinių jėgų pabaigiu, net teisėja palaiko ir pagaliau išsvajotas finišas, kaip žinoma, su šuoliuku. Finišo nuotrauka, o rezultatas valanda 8 minutės 23 sekundės. Einam iš pat Vytauto, panašu, kad laikas lygiai toks, kokį norėjo. Kažkas apie valandą 8, bet nežinau tiksliai, nepaaiškinti. Einam toliau pakalbėti. Tai finiše
Finisheris Hyrox. Išlipai iš valandos 10. Realiai laikas kaip Kaip sakiau, valandą 8, tai taip ir buvo. Ir... Ačiū. Ir... Nieko čia sunkaus. Mačiau tavo veidė, kad niekas sunkaus. Tik bolai sunku. Nu, nepasakai. Šiaip pirmam kartui gerai. Gal paskutinis kartas, gal ir ne. Bet kaip su mėnesių pasiruošimu, tai gerai. Čia, manau, dar piškai pasistengus iš tos valandos lipt galima atrasti.